nežinau kaip jums, bet man tikrai labai patinka psalmės. Ir psalmėse aš nuolat atrandu, kad kaip ir mes, gyvenimo kely, taip ir Dovydas ėjo per sunkumus, išbandymus, įvairiausias aplinkybės. Ir eidamas per tas aplinkybės, Dovydas, kaip čia pasakyti, kad ir kokios aplinkybės yra, ir jis apie jas kalba, bet jis grįžta prie to, kad viešpats tikrai yra. Ir šiandien noriu su jumis dalintis apie tai, kad kaip sunku nebūtų, ar sveikatos srityje, ar santykių srityje, ar aprūpinimo srityje, tikėti ir pasitikėti viešpačiu, mokytis iš šventam rašte Dievo aprašytų mums istorijų ir žmonių istorijų, suvokiant, kad aprašytos istorijos yra šiandien lygiai taip pat gyvos mūsų širdise, mūsų supratimuose, kad tuo metu žmonės gyveno lygiai taip pat kaip mes dabar. Ir pavyzdžiui, Dovydui būdavo lygiai taip pat sunku, kaip atrodo man šiandien sunku įveikti kažkokį kliūtį, iššūkį, nugalėti protų tvirtovę, nugalėti nerimą ir baimę. Ir pavyzdžiui, 27 psalmėje, kaip aiškiai Dovydas sako, 13 eilutė, aš tikiu, kad matysiu viešpaties gerumą gyvųjų žemėje. Dovydas aiškiai sako, čia išvardina, kas yra viskas blogai, bet jis sako, aš tikiu, koks užtikrintas, kaip čia pasakyti, įsitikinimas. Ir tas jo įsitikinimas, arba, kiekvienas, praktikuokite tai savo gyvenime, kad ir kaip sunku atrodo, kad ir, pavyzdžiui, visi žinote, kad mano keksiukui mylimajam buvo diagnozuota tikrai labai sudėtinga diagnozė, vėžys, ar ne, ir smegenų, ir visa kita. Bet žinot, aš nusprendžiau, kad aš tikiu, kad kol jis gyvena žemėje, jis gyvena jėgoje ir sveikatoj. Ir tiek. Ir jis tikrai, aišku, dabar vakaras jis miega, bet šiaip visiškai sveikas, absoliučiai. Nežinot kodėl, nes aš tikiu, kad yra daugiau negu tam tikra diagnozė. Yra daugiau negu tam tikras iššūkis mūsų gyvenimo kely. Ir kai tu tiki, tai reiškia, tu nusprendi, kaip Dovydas ir sako, aš tikiu, kad aš matysiu, tai reiškia, mano akis matys viešpaties gerumą gyvųjų žemėje, dar čia gyvųjų žemėje. Aš matysiu ir matau viešpatė tavo gerumą. Tai reiškia, aš ne apie problemą kalbu, o problemoje kalbu tai, kuo aš tikiu. Ir todėl viešpats sako, kad skaitykite mano žodžius, gilinkitės į mano pažinimą, gyvenkite artume su manim. Tai reiškia, kad mūsų mintis ir protas būtų taip arti, susitapatinę su viešpačiu nuostatomis, kad tam tikrą iššūkį, kalną, rūpestį, problemą, nerimą mes galėtume įveikti tikėjimu. Ir čia sako toliau, lauk viešpaties, būk drąsus ir jis sustiprins tavo širdį. Dar kartą sakau, lauk viešpaties. Lauk, hebrajų kalboje reiškia žiūrėk, nukreip savo žvilgsnį ir dėmesį. Tai reiškia, šiandien mums reikia savo mintis ir dėmesį kreipti į viešpatį, kad aš į jį žiūriu, aš juo pasitikiu ir aš tikrai žinau, kad aš matysiu viešpaties gerumą gyvųjų žemėje. O kodėl matysiu? Todėl, kad viešpats geras mano gyvenimo prižiūrėtojas. Gyvenimo. Ne amžinybei mano prižiūrėtojas, bet gyvenimo. O mes suprantam, ir žodžiu suprantam aiškiai, kad gyvenimas yra žemėje, o amžinybei yra jau buvimas, jau kita platforma visiškai gyvybės, ar ne? Tai raštas labai aiškiai pasisako, kad gyvenimus viešpats prižiūri
Čia žemėje Viešpats prižiūri mūsų gyvenimus. Sako, Dievo žodžiai apšviečia, nušviečia mano gyvenimo kelią. Tai labai yra svarbu žinoti Dievo žodžius, juos vertinti, branginti, fokusuotis į Viešpatį žodžius. Ir ne aplinkybės iškeldinėti nuolat kalbant apie jas ir mąstant apie jas, o dėkoti Viešpačiui. Nes Viešpats aiškiai sako, visuomet džiaukitės, už viską dėkokite. Ir mes dažnai kalbam apie tai, kad ne už labai sunkias aplinkybės, per kurias einame, dėkojam Viešpačiui, bet todėl, kad aplinkybėse Viešpats yra su mumis. Kad toj sunkioj aplinkybei, jeigu ar turiu šeimos santykių problemą, ar darbe turiu problemą, ar finansų turiu problemą, aš ne apie tas problemas nuolat ir pastoviai 8 valandas, kol nemiegu kalbu, bet kalbu apie tai, koks Dievas man yra geras, kaip Jis rūpinasi, kaip Viešpatie man tu padedi. Ir tikrai žinau Viešpatie, kad aš matysiu tavo gerumą savo gyvenime dar čia gyvųjų žemėje, nes aš laukiu Viešpatie tavęs. Aš vertinu ir garbinu Viešpatie tave. Aš žinau, kad tu prižiūri mano gyvenimą, prižiūri mano artimųjų gyvenimą. Viešpatie, ačiū tau. Žinot, jeigu per dieną skirsite 5 minutės, o jeigu ne 50 ar 15 minučių ryte, vakare, per pietus, žinokit, antiek tai pripildo, pasakysiu paprastai, gera nuotaika, emocija kita užeina. Tikrai keičiasi atmosfera. Kai tu nemurmi ir skundėsi, kaip sunku ir kaip blogai, bet supranti ir suvoki, kad Viešpatie, tu esi su manim ir tu man padedi, Viešpatie. Tai reiškia, kad aš glaudžiuosi, Viešpatie, prie tavęs. Aš, Viešpatie, tavim tikiu, nes tu esi mano priebėga, mano tvirtovė, mano Dievas, kuriuo pasitikiu. Ir aš tikrai tikiu, kad matysiu, Viešpatie, tavo gerumą gyvųjų žemėje. Tikrai matysiu, kad ta situacija, ta ar ta keičiasi taip, kaip aš laukiu, į gerą. Bet kad ir kaip bebūtų, Viešpatie, aš neskubinu laiko. Aš žinau, kad tu geriausiai žinai, kada ir kaip turi atsitikti. Aš tiesiog dėkoju tau. Ir jūs labai raginu, tą nuostatą ugdyti širdį, kad negalvoti, kada tas ar tas atsitiks. Bet tiesiog suprasti, kad Dieve, tu nepavėluosi. Nepavėluosi ir kad tu veiki gyvenime mano ir tuo metu, ir tuo laiku, kada reikia. Taip save, kaip čia pasakyti, ugdyti, savo kalbėti, tą motyvaciją savyje, kaip čia pasakyti, tą motyvaciją ugdyti, kad Dieve, tu žinai ir tavo laiku atsitinka tai, ko aš laukiu, Viešpatie. Aš žinau, kad mano sveikata atsistato, aš žinau, Viešpatie, kad aš nestokoju, nes tu laimini mano rankų darbus. Aš žinau, Viešpatie, kad tu teiki ir duodi man ramybę, nes aš atsisakau mąstyti tai, kas kelia man nerimą, tai, kas mane baugina, nes aš pakeičiu, Viešpatie, ką tu sakai, kad nebijok ir neišsigąsk, nes aš esu tavo Dievas. Ir tegu kiekviena jūsų diena baigėsi tuo apmąstymu, kad aš tikrai tikiu, kad aš matysiu, Viešpatie, tavo gerumą gyvųjų žemėje. Noriu, kad tai būtų kaip užtikrintumas, visiškas žinojimas. Tiesiog labai raginu kiekvieną praktikuoti kalbėjimą, bendravimą su Viešpačiu, kaip su geriausiu draugu, su asmeniu, kaip su didžiausia vertybė, kurią turiu žemėje. Ir tikrai turim didžiausią galimybę, mes, kurie gyvename su Viešpačiu, pažįstame Viešpatį, mes turim tokią didžiulę galimybę bendrauti su visagaliu aukščiausiųjų Viešpačiu, kuriam nėra nieko neįmanoma. Vien apie tai pamastyti. Viešpatie, aš turiu tokią galimybę.
kol dar neišėjau ir netėjau pas tavį į amžinybę, aš turiu galimybę čia žemėje Viešpatie bendrauti su tavim kalbėti, žinoti, kad tu rūpinėsi, kad tu prižiūri, kad tu man padedi. Dieve, ir dėkoju tau, kad tu man duodi tą nuovoką ir supratimą nuolat ir pastoviai atnaujinti savo protą. Kad mano mintis neklaidžiotų problemoj, rūpestyje, nerime, baimėje, bet kad duodi man jėgų ir nuovokos savo mintis ir protą, savo jausmus pajungti į tavo man paliktus žodžius, kaip į didžiausią ir stipriausią sielos inkarą, kaip tu ir sakai Viešpatie. Kad tavo žodžiai yra mano sielos inkaras. Kad mano siela būtų kaip inkaras tavo žodžiuose, tavo tiesoji Viešpatie. Taigi, praktikuokite bendrystę, nuolatinį bendravimą su Viešpačiu čia žemėje. Pasitikėkite, tikėkite, kad Dievas tikrai yra kiekvieno, jeigu jūs tikite širdyje ir jeigu jūs tikite jūsų namuose ir jeigu jūs tikite jūsų artimųjų gyvenimuose. Nes nepamirškite, Jėzus žemėje, kol gyveno, dažnai sakydavo, tegu būna tau taip, kaip tu tiki. Tegu būna tau pagal tavo tikėjimą. Tai yra Jėzaus žodžiai. Tegu būna jums, šiandien aš sakau, jums pagal jūsų tikėjimą. Ugdykite Dievo pažinimą. Ugdykite bendrystę su gyvu Viešpačiu. Ir tegu vaisiai, Dievo ramybė, Dievo išmintis, užtikrintumas, kad tikrai matysite Dievo gerumą gyvųjų žemėje, tegu tikrai tampa regima kiekvienoj jūsų dienoj. Jėzaus Kristaus vardu, kuo geriausios dienos, iki kitų susitikimų.